Ir laba diena visiems susirinkusiems, laba diena mūsų Respublikos savaitraščio skaitytojim, kurie skaitė šio apšito stalo diskusiją šeštadieniniam mūsų laikraščio numerį, tiem, kurie žiūrės internete. Ir šiandien mūsų apšito stalo svečiai, tai Lietuvos Respublikos Seimo narys, kaip tik iniciatorius šitos temos, kuris pasiūlė temą mūsų skaitytojim ir žiūrovom. Tai Lietuvos Respublikos Seimo narys Povilas Urbšys, socialinių mokslų daktarė Jolanta Sanuškinienė, Lietuvos geležinkelių asociacijos vadovas Tomas Keršis ir profesorius, ir daktaras, ekonomistas, nežinau, čia daug ilgų, Povilas Gylys, ilgametis mūsų stalo dalyvis. Tai galbūt iš tikrųjų čia šita diskusijos tema padiktavo Povilas Gylys, Povilas Urbšys, atsiprašau, kadangi iš tikrųjų, kada žinia kalba apie tokį visuotinį tą sektorių, paprastai ten susidaro įspūdis, skaitant, kada ir ypač iš Seimo tribūnų ir klausant, kad tai čia yra tai kažkokių parazituojančių žmonių, kurie ten kažko tai visi įmonė, kuriuos reikia ekonominti, kuriuos reikia optimizuoti, mažinti skaičių, didinti pilnus, kaip kažkur tai persaityti. Ir faktiškai, kad ten jau net visuomenėje tam tikras stereotipas pradeda, tiek ir žiniasklaidoje atsiras. Nu, faktiškai, kad tai nėra taip, bet kokiu atveju mes žinom, kad, pavyzdžiui, prisimintų iš tų konkrečių pavyzdžių, ar tai medicinai, kad, sakykime, pradėkime ten kažkokį tai mažinimą, ekonominimą lėšų, tai pirmiausia atsisuka prieš tą žemiausią grandį, kuris sanitarės atleisdinėja ten visumoje, ten yra, ir iš jūsų, kai pasako žodį dar reformą, tai man noris bėgti jų visų ten yra. Bet vat pačio matymą, kas vyksta visai pas mus visą mūsų visuomeninį sektorių. Tai gal iš tikrųjų reikėtų pasakyti, kas tai yra tas viešasis sektorius, nes jeigu mes kalbame apie santykį valstybės su žmogumu, tai tas santykis jis reiškiasi ir per tam tikrų paslaugų teikimą tam žmogui, kurio mokesčiais yra išlaikoma valdžia ir būtent valdžia sustiprina tas valstybinės struktūros, kurios turi užtikrinti žmogaus gerbūvį. Tai jeigu mes kalbame dabar apie gerovės valstybę, tai labai daug priklauso nuo viešojo sektoriaus, kaip tas viešasis sektorius būtent yra socialiai teisingai orientuotas į žmogaus kasdieninius poreikius. Viešajam sektoriui reikia įsivaizduoti, kad tai nėra tie biurokratai sėdintis kabinetuose. Viešajam sektoriui, tai viešajai sektoriui, tai rėmė ir švietimui, ir socialinės srities darbuotojai, net ir kultūros darbuotojai. Ir be abejo, tai yra susiję valstybės tarnautojai ir statutinių pareigybių asmenys. Tai jeigu mes įsivaizduokime, kiek dabar tam viešajam sektoriui dirba, tai čia žinokit, tai yra sunkiausia. Nes būtent vidaus reikalų ministerija, būtent yra ta institucija, kuri turi suskaičiuoti, kiek ten dirba viešajam sektoriui. Tai aš pabandžiau būtent pagal jų patį tų duomenį susigaudyti, koks tas skaičius. 2016 metais Vidaus reikalų ministerija viešojo sektoriaus ataskaitoje nurodo, kad tame sektorėje dirba daugiau negu 379 tūkstančiai. 2017 metais nurodo, kad viešajam sektoriui dirba virš 286 tūkstančių. Tai mes matome, kad kažkur tai virš 100 tūkstančių tai dingo. Na, tai galima sakyti, bet ko gero buvo sumažintas drastiškai viešasis sektorius ir žmonėms sudaromas įvyda, kad galų galia sumažėjo biurokratų. Bet 2018 metais jau ta pati vidaus reikalų ministerija vertina, kad viešasis sektorius vidutiniškai dirba virš 340 tūkstančių. Mes galime sakyti, kaip gali būti svyravimas šimtais tūkstančių. Tai aš taip suprantu, kad čia viskas priklauso pagal poreikį. Jeigu yra poreikis parodyti, kad kažkas tai vyko sistemoje, o daugiausiai yra atsiskaitoma būtent kiek sumažėjo viešajam sektoriuje, nes kuriamas įvaizdis, kad kuo mažiau dirbs viešajam sektoriuje, tuo bus mažiau biurokratų ir suprastu, tuo bus mažiau parazituojančių ant valstybės kūno. Tada, tai kai tai skaičiai pradeda manipuliuoti, tai tarsi ta reikimybė yra kūrima.
Aišku, yra problema. Yra problema tai, kad gyventojų skaičius drastiškai sumažėjo. Ta prasme, tie, kurie turėtų gauti tas paslaugas iš valstybės, jų skaičius mažėja, o tie, kurie teikia dirbantis viešajam sektoriui, jie tarsi nemažėja. Tai gal tada ir yra jojama to arkliuko, kad norima pasakyti, štai valstybėje pokyčiai vyksta, bet pažiūrėkite į skaičius. Ir tada vienais atvejais, kai tie skaičiai nėra tikslus, labai lengva pademonstruoti, kad skaičių mažėjimas tai yra kažkoks tai pozityvas. Bet kažkodėl tai niekas nekalba apie paslaugos kokybę. Man atrodo, apie tai reikėtų kalbėti, pavyzdžiui, jeigu sumažino skaičių dirbančiųjų, tai tada turėtų teikti, o kaip ta kokybė pagerėjo ir tos paslaugos. Nes dabar, kiek įvyksta optimizacijų, tai jos paremtos visų pirma instituciniu interesu. Jis tampa aukštesnis už žmogaus interesą. Nu, kaip pavyzdys, jeigu buvo atesnė paslauga žmogui, kurią jis galėjo gauti, pavyzdžiui, Panevėžy, Rokiškį, optimizuoja, yra padaroma tai, kad ta paslauga atitolsta nuo jo ir jam tada reikia važiuoti ten vos ne pusė 100 km, kad jis galėtų išspręsti savo problemą. Bet kas įdomiausia tai, kad būtent vadovo administracinis aparatas, tos optimizuojamos įstaigos, būtent tie krėslai, kurie yra įtvirtinti Vilniuje ar kažkur tai Kaune, tai tie krėslai praktiškai lieka nepajudinami. Iš principo yra optimizavimas daromas būtent tos žemesnės grandies atžvilgiu. Tai dar, nu, va, aš tik tiek. Tai yra tai, kad o dėl pačio įvaizdžio kūrimo, kas yra viešasis sektorius, man čia jau atskira kalba. Gerai. Tai vėl Jolanta, tavo pamatymai visada, kad Povilas padarė darbą. Tai didelė dalyka turi paantrinės natūros šaltinių rėmės labai panašiais ir aš tik kitaip šiek tiek pamačiau, šiek tiek tą patį ir šiek tiek kitaip. Pirmiausia, sakyčiau taip, kad iš principo yra, va, pridėčiau nuo įvaizdžio ir visos tos reformos, reiškia, orientuotos aplamai į viešojo sektoriaus mažinimą. Ir va, toje ataskaito pirmas leitmotyvas ir yra reformų vienis, pasiūlymai vadinasi, reiškia, toje ataskaitoje, dėl valstybės viešojo sektoriaus tobulinimo, tai optimizavimas, suprantamas, kaip organizacijų skaičiaus mažinimas ir darbuotojų skaičiaus mažinimas. Ir aš peržiūrėjau ten sąrašas, nežinau, kokių 15 punktų ir iš principo galbūt tik viena rekomendacija nukreipta į paslaugų prieinamumo, efektyvumo ir teikimą į kokybę. Tai rekomenduoti viešųjų paslaugų teikimą, perduoti, įtraukti, reiškia, privačiam sektoriam, NVO, socialinio verslo partneriams, vietos bendruomenėms. Tai aš noriu pasakyti, kad politikams labai patogu manipuliuoti tokių paprastų dalykų, kaip kiek daug tų biurokratų čia, kiek daug tų darbuotojų ten viešajam sektoriui. Aš pasižiūrėjau, kad iš principo tai yra juokingi skaičiai, tai yra tiesiog korta manipuliacija ir parodymo, kad ten kažkas vyksta. Jeigu realiai pasižiūrėt, kaip tos viešojo sektoriaus organizacijos struktūrizuotos, tai valstybės ir savivaldybės įmonės sudaro tik 2%, akcinės bendrovės 7%, viešos įstaigos 15%, o biudžetinės įstaigos 76%. Tai ką mes, apie ką mes kalbam? Reiškia, realiai tų įstaigų mažinimas reiškia iš tikrųjų tiesioginį prieinamumo mažinimą. Tai visi, jeigu tikslas yra ne efektyvumo, prieinamumo, gerinimas, o darbuotojų skaičiaus mažinimas ir sutaupytų lėšų pagrindų likusiems darbuotojams atlyginimo kėlimas, tai yra jokinga reforma dėl reformos. Tai jeigu kalbėt apie užimtųjų skaičių, tai valstybės tarnautojų iš viso yra 14%. Tai kokie čia skaičiai? Jeigu žiūrim 365 tūkstančiai, tai užimtųjų skaitant Lietuvoje yra kiek? 1,36. Tai realiai ir daug ir mažai, bet ten ir mokyklos mokytojai, ir dėstytojai, ir personalas dirbantis ligoninėse, ir
ir gaisrininkai, ir policininkai. Tai ką mes mažinam? Jeigu mes mažinam skaičių, kaip kolega pasakė, tos žemiausios grandies, mes akivaizdžiai mažinam kokybę ir todėl niekas jau nebegelia, nu, kaip sakyt, klausimų, ar tai yra žmogiška transportuojama ligonį, perkraut kaip kokį bulvių maišą pakeliai, ar yra normalu laukti prie gydytojo specialistų durų kelis mėnesius, ar yra normalu, kad 6 valandą keliasi ten kokie tai darželinukai ar pirmokiukai, jie kažkur ten važiuoja. Taigi, jeigu mes būtų reforma orientuota į paslaugų prieinamumo kokybės didinimą, tai viskas plauktų nuo galvos ant kojų. Tai 21 amžiuje, tai galima ir mokytojus atvežti, ir technologijas panaudoti. Tai vienu žodžiu, aš manau, kad tai yra visiškai ne tas kelias, kuriuo einama, ir jis yra labai patogus, ta prasme, manipuliaciniam veiksmam atlikti. Sumažinom, žiūrėkit, kokį mes gerą darbą padarėm. Ir iš principo reikėtų kalbėti apie funkcijų, kurias valstybė prisiėmė įgyvendinimo kokybės gerinimą ir panašiai. Tomai, pats atstovauju tokį labai konkretų dalyką, ten aš jau šalia to, kai aš vardinu Jolantą, tai aš dar tavo visą policijos dabartinį darbą būnant, kada ten būdinčios mašinos, o policija pati uždaryta, ten ir tik per vienas, du, matau, tai ten ir nusiskandimus tų provincijų gyventojų, ir dėl jų atvažiavimo, ir ten paskutinis laikraštis, paskutiniam savo rajono laikraštis, ir kodėl naktim, po Varėnoje, kiek daug serenų mes girdėm policijos mašinų, ten be laksto, čiukai sandaros. Gerai, bet pats aš tai iš to sektoriaus, kuris vis tik buvo vienas iš pirmaujančių. Europoje Lietuvos geležinkeliai, valstybiniai įsitikimai sutiekia, kuri pagal visus rodiklius Europos Sąjungoje buvo viena iš vedančių. Ir tas, kada pasikeitus valdžiai ten yra, perpadėta kalbėti jie patys žodžiai. Optimizavimas, keitimas, reikia su vienu žodžiu su kompromituota vadovybė buvo padaryta ir kas tada įvyko. Lygiai tą patį, tu kalbėjai konkrečius dalykus apie sumažinimą darbo, kurio aš atėjau. Kaip tas atsispindėjo pas jūs? Tai taip, jeigu kalbėt, ką kolegos pasakė, tai pagal tą efektyvinimą, galbūt tai pavadinkim paslaugų, turbūt geležinkeliai čia yra lyderis pagal atleistų žmonių skaičių, pagal optimizavimą, pagal reiškia, visų paslaugų ten apjungimą ir taip toliau. Aišku, patys geležinkeliai, turbūt, jeigu čia kalbam apie viešąjį sektorių, jie paskutiniu metu nelaiko savęs viešojo sektoriaus įmonėmis. Jie nors ir valdo, jiem patikėta milijardinį valstybės turtą, jie sako, kad nu, jie yra komercinė organizacija, jie privalo konkuruoti su kitais ir taip toliau. Tačiau vėlgi pažiūrėkim, ilgai čia prieš 3 metus, 16 metais, tai čia buvo visas pasikeitimas ir vadovybės ir taip toliau buvo akcentuojama, kad geležinkeliai yra valstybė valstybėje. Nežinau, nenoriu vertinti, čia geras, blogas pasakymas, pažiūrėkim tą pačią Vokietiją. Deutsche Bahnas yra puikiausias valstybė pavyzdys, kai įmonės vadovas diktuoja netgi savo sąlygas, kancleriai, kaip turi būti reiškia tvarkomi geležinkeliai ir visa kita. Tai naujoji vadovybė geležinkelio atėjus pasakė, mes keičiamės, mes būsime valstybės dalis. Mes išpaišysim lokomotyvus gražiais vyčiais, nu, gražu sutikim, ir pasikeisim, ir visą tai, kas buvo, nubrauksim ir pradėsim viską daryti iš naujo. Pradėjo masiškai atleidinėti žmonės, atleidinėti, nu, pavadinkim, specialistus, kurie tikrai supranta, kas yra geležinkelis, kaip jisai funkcionuoja. Nu, tai visgi nėra taip paprasta, kaip atrodo galbūt iš pirmo žvilgsnio. Ir prasidėjo pokyčių programos,
pavadino LG efektas, nors daugelis žmonių pavadino LG defektas. Viskas, kas vyko ir vyksta iki šiol, žmonių praktiškai nebeliko, visa orientacija buvo sutelkta ne į paslaugos kokybę, bet čia ką kolegos sako, kad kaip visgi, jeigu tu mažini kažką darai, tai tu turi užtikrinti tą patį kokybės lygį, arba jį netgi pagerinti. Tačiau, ką mes matom dabar paskutiniu metu, tai vienas dalykas žmonių atleidimai, priėmimai, visur pavadinkim vadybininkų, reikia aišku vadybininkų, bet reikia ir specialistų. Ir iš kitos pusės, vėlgi tas norėjimas pasirodyti, kaip pas mus gražu, kokie pas mus puikūs rezultatai, kad Lietuvos geležinkeliai va čia pradėjo mokėti milijoninius dividendus valstybei, visa kita. Aišku, tai yra gražu, žmonės skaito, va, atėjo naujų žmonės, visa kita padarė gerai, bet kai pažiūri, kai, nu, bet kas kažkiek išmanantis finansus, išmanantis įmonių ekonomiką, visa kita pažiūri, kaip visas tas pasidaro, tai tie visi dalykai, iš kur padaromas, sakykime, tas pelnas geležinkelių. Tai jisai padaromas labai paprastai, valstybė skiria dotaciją keleivių vežimui ir paskiau kaip tyčia panaši suma atsiranda kaip įmonės pelnas. Nu, tai čia nieko ypatingo nepadaryta. Paima, sumažina investicijas į infrastruktūrą, sumažina investicijas į riedmenų, į vagonų, lokomotyvų priežiūrą, neperka naujų, naudoja senus, visa kita. Vėlgi rezultatas puikus, mes taupom pinigus, mes galim rodyti pelną. Todėl, ką užkiekime atleidžia eilę žmonių, vėl yra pinigų sutaupimas. Tai būtų įvertint, kad geležinkeliai parodo, sakykim, pelną tokį, kokį iš tikrųjų gavo iš valstybės kaip dotacija keleiviams, tai visi kiti sutaupimai jie kažkur pradingsta. Ir tas neinvestavimas į infrastruktūrą. Ir gal matyti nevyksta, bet neinvestavimas į, pavyzdžiui, tuos riedmenis, į sakykime, bėgius, visi tie dalykai atsiliepia saugumui. Taip, turėsim atratą. Ir gerbiamas Povilai, kadangi jūs čia kaip ir tituluočiausias šitos srities žinovas, tai tą, ką girdėjot, ir vėl už jūsų matymą ir to viešojo sektoriaus mūsų visą problematiką. Pradėsiu nuo reakcijos į gerbimo Pavlovičio pasakymą, atsiprašau, Jolantas, kad politikam patogu. Tai galiu nuraminti, politikai šitų ideologinių rėmų nevaldo. Jie yra daugiau objektai, juos valdo. Man atrodo, mes seniai jau politikoje, mes žinom, užduoti rėmą ideologinį, nurodytos kryptis ir tik pabandyt būdamas politikoje. Ašgi buvau, mačiau iš vidaus. Iš karto tave atakuos žiniasklaida. Dvaro žiniasklaida tave iš karto atakuos, kadangi sakys, va čia reiškia su raudonaisiais instinktais susiję ir jie čia, matai, valstybę nori sustiprinti. Grįžkime. 30 metų mums diegia mintį, kad ekonomika yra tik tai verslas. Ketvirtį amžiaus aš sakau priešingai, kad verslas yra tik ekonomikos dalis. Versle kūriamos prekės, o viešajam sektoriui kūriamos viešosios gerybės, viešosios paslaugos. Kai sekasi, tai gerybės, kai nesiseka, sakysim, politikai sukuria prastą įstatymą, tai yra viešoji blogybė, nuo kurios mes visi kenčiame. Tai viena. Ir viešasis sektorius kūrė turtą, ir privatus sektorius kūrė turtą. Mokytas nėra parazitas. Politikas net nėra parazitas. Politikas, geras politikas yra nacionalinis turtas. Čia aš prisimenu ilgus metus vykstančią, reiškia, diskusiją mūsų humanistinėse laidose apie nacionalinę vertybę. Geras politikas yra nacionalinė vertybė, blogas politikas atvirkščiai yra baisi žala mūsų nacionaliniam saugumui. Tai kol mes nesusitarsim, kad viešasis sektorius kūrė turtą, kad jis nėra parazitas ir kad jam reikia atitinkamo kiekio išteklių, nieko nebus. Mes, reiškia, ideologiniam koridoriui esam,
kas vyksta su geležinkeliu. Jis labai aiškiai matosi, nori pastatyti į privačias vėžes. Ne, geležinkelis yra infrastruktūra, o visos infrastruktūros yra smarkiai susijusios su viešuoju interesu. Čia nacionalinio intereso, makroekonominio intereso, valstybinio intereso yra labai daug. Vadinasi, negali vadovautis grinai verslo motyvais. Aš nesakau, kad ten pinigai necirkuliuoja, taip, šita dalimi taip, bet yra kitas, reiškia, netgi nacionalinio saugumo. Gali parduoti, pavyzdžiui, privačiam investuotojui iš Kinijos Lietuvos geležinkelį. Infrastruktūra, galim, esu sakęs taip, atsiprašau, kad galim nekaltų mergelių salas privatizuoti, bet ten stovės Rusija už nugaros galutinį rezultatą. Ir reikalingas karaliaučios koridorius. Žodžiu, yra dalykai, kurių mes 20-30 metų praktiškai nesuvokiam. Ir dabar pasakysiu dar labiau etišką mintį. Tas, kas studijavo viešuosius finansus, žino viešųjų finansų istoriją, žino tokie Wagnerio dėsnį. Adolfas, Wagneris, 19 amžiaus, tai paskutinis ketvirtis, ką jis sako? Jis sako, kad per biudžetą perskirstamų lėšų dalis nacionaliniam produkte laikui bėgant auga. Paprastai išnekant, ta dalis, kurią skiria viešiesiems reikalams, respublikai, valstybei, plačiai to žodžio prasme, auga. Vat Wagnerio laikais per biudžetą buvo perskirstama 80%, dabar yra valstybės, kurios perskirta beveik pusę BVP. Kodėl? Ką jie, parazitizmas skatina? Ne, tiesiog viešųjų funkcijų skaičius ir reikšmė auga. Jeigu, sakysim, Švedijoje dar 50-ais metais buvo skirstama 30% nuo BVP, dabar, kaip sakiau, apie pusę. Tai turim išėti iš tų tunelių ir blaivę galvą sakyti, taip, mes turim rūpintis viešaisiais reikalais iš kitos pusės, naikinti realiai esantį parazitizmą viešajam sektoriui. Nu, pavyzdžiui, vaikų grobimo institucijos. Nu, tai yra ekonomika. Reiškia, sukuriam instituciją, kuri yra blogiausia man žinoma socializmo forma. Jūs mano geografiją žinot politinę, tai aš bent jau Lietuvoje paskutinius 30 metų blogesnio socializmo nemačiau. Reiškia, valstybė ko užsiima? Atiminėja iš vaikų tėvus. Ir naudojami mokesčių mokėtojų pinigai. Ir visokie tas paramą. Taip, kad mano pagrindinė pirmo rato mintis, turim išsivaduoti iš laisvos rinkos instituto mūsų taip vadinamų ekonominių ekspertų, kurie yra niekas daugiau kaip bankų ir stambiojo kapitalo apologetai interesų. Priešingu atveju politikai bus nelaisvi, juos reiškia jautresnius sudaužys, jeigu jie tik bandys kažką daryti. Ir dar vienas dalykas. Politikai turi galų galę išmokti naujosios ekonomikos pagrindų. Jeigu jie nežino, kas yra viešasis sektorius, ką jis tarnauja ir kiek maždaug tam reikia skirti, ir kokios yra blogosios viešojo sektoriaus pusės, kokios yra problemos, parazitizmo iš tikrųjų yra, tai nieko nebus. Dėkui, čia tik taip papildysiu povą, kad norėjau matyti prie šito stalo ir kažką iš Laisvosios rinkos instituto, bet jeigu kažkaip jis neranda laiko. Aš suprantu, jau jie kelintą kartą atsisako dalyvauti tiesioginėme kontakte su mumis. Ne, bet Povilai, va čia kaip... Tai rodo, kad mes teisim. Jeigu pradant antrą ratą, tai irgi kaip sąjūdžiui vienam iš, pasakykime, pradininkų, bendražygių, ir čia pasakytų, ar atsimeni tas gimimo laikus, kai visada sakydavo, jeigu čia būtų privatus šeimininkas, kokia čia būtų tvarka, bet ten yra ir tas, kaip mes kalbam žodį parazitas, va šita parazituojantį tą mintis padarė, kad atiduot visai, kai viską, atsiminkime jau pačią Wagneriaus visada premjeravimo laikotarpį, kada buvo laikinama visą, nu sakykime, kaime sada gamėjo. Visa visuomenė buvo užmuodėta liberalių masyvų. Mūsų pagrindiniai filosofai, va dabar į politiką bando grįžti, Radžvilas ir kiti, jiegi buvo liberalai. Jie bijojo, kad reiškia, a jei grįž socializmas,
komunistų dauguma nusprendė būti buržuazija. Gerai, bet kokiu atveju šitas turiu, nes mūsų tas laikas praktiškai visi įdomi išnegų pusės apibėjom, tai apjungim tos du klausimus, kodėl tas visas atsitiko, vis tik kaip reikia tarkis, nors čia jau kaip persitamų dalykai. Daugiau norėtųsi dėl to pakalbėti, kaip jaučiasi žmogus, kuris dirba tam viešajam sektoriui. Nes kai mes matome tai, kad pati opinija yra tokia, kad jis yra tas parazituojantis kažkoks elementas valstybė, kurį reikia naikinti ir politikam, kaip minėjau, atsiskaitoma, kiek yra sumažintas skaičius. Ir dalis žmonių, kurie gauna paslaugas, ar tai bus socialinė įstaiga, sveikatos apsaugos įstaigoje, ar kažkokiai savivaldybėje, jie tikrai nusivilia tos paslaugos kokybę. Ir tai karčiausias būna tas, kuris būna arčiausiai to žmogaus. Bet dažniausiai tas, kuris yra arčiausių žmogaus ir teikia paslaugas, jis yra žemutinė grandis. Ir jisai, vienai per kitaip, jisai turi elgtis pagal jam primestas taisyklės ir procedūras. Ir tai, kad jisai, dabar, jeigu vienai per kitaip įvertinti atlyginimo pasitakavimus, tai galvojame, čia yra didžiuliai atlyginimai, būtent viešajam sektoriui, vidutinis atlyginimas viešojo sektorių darbuotojams yra 6,80 €. Tai aiškiai matosi tai, kad pačiam viešajam sektoriuje yra didelė socialinė nelygybė. Jeigu paimsime vadovus, nu, kurie yra, nu, tikrai tai nebus vidurkis 680 €. Bus 10 kartų daugiau. Tas, kuris arčiausiai žmogaus atlieka, kuris prisiliečia prie žmogaus problemų, tai dažniausiai jisai pats vos galo su galu sutarė. Tai ką tada daro valdžia? Norėdama apsaugoti nuo to pažeidžiamo žmogaus, kad neduok dėlį, jis gali susigundyti kažką tai padaryti. Tai kuriais atvejais yra atitveriama būtent savo apsaugoma vieno langelio principu. Ir žmogus tada tik tai į vieną langelį numeša savo pareiškimą, o ten jau išskirsto, kas turėtų būti, kas kuris vienaip ar kitaip priėmė sprendimus. Arba tiesiog yra kompiuteris. Aiškiai, kaip tokio gyvo kontakto nėra, tai tas nužmogėjimas, kuris įvyksta, jis būtent ir vyksta nuo tai, kad, reiškia, tarsi tai patikima kaip tam tikra pažanga. Dabar pažiūrėkime, kokias parodės įgauna, reiškia, tos, sakykime, optimizacijos ar vienokios kitoks požiūrė keitimas atskirose srityse. Sveikatos apsaugoje padidino atlyginimas? Padidino. Ir, pavyzdžiui, Panevėžio miesto poliklinikoje gydytojams yra nurodoma. Taip, gerbėmėje, jūs gausite tie pat pinigų, bet dirbsite mažiau valandų. Bet skaičius pacientų išlieka tas pats. Bet jūs turite džiaugtis, dirbate mažiau, bet gaunate tie pat. Bet tai kieno sąskaita? Sąskaito žmogaus. Ir taip jau gydytojas jau fiziškai negali apžiūrėti to ligonio paciento per tas procedūras, kurias jis turi atlikti, pildydamas ten visokias duomenis ir visą kitą. Ligoninės. Tai jeigu slaugytoja lieka ant kelias 10 sunkiai sergančių ligonių. Irgi atrodytų tai, kad tiek skirta papildomų pinigų sveikatos apsaugos, bet vis dėlto yra tai, kad tai yra sutaupoma būtent, reiškia, žemesnės grandies atveju. Tai ir tada, jeigu mes pasirgėme, ta prasme, jeigu mes kalbame apie didžiausią problemą mūsų valstybėje, po, sakykime, grindžiamas santykis žmogaus ir valdžios, tai vis dėlto yra dėmesys ir pagarba žmogų. Viešasis sektorius, kai kalbėjom, turi teikti paslaugą. Tai reiškia, bet žmogus, kuris gauna tą paslaugą, jis nesijaučia, kad jis yra ten, kai kuris atvejais laukiamas
Ir būtent dėl jo čia viskas yra padaryta. Jis atvirkščiai jaučiasi kaip problema, kaip tarsi nereikalingas tai sistemai, kuri turi jam užtikrinti šitą paslaugą. Tai todėl aš kalbu apie tai, kad jeigu viduje viešojo sektoriaus yra, reiškia, stoka to dėmesio ir pagarbos tam dirbančiui žmogui, kuris tą paslaugą teikia, kai nebėrūpi kompetencija ir nebėrūpi kultūra, administravimą, o daugiau rūpi lojalumas, ir tas lojalumas jisai būtent ir padaro žmogų priklausomą nuo vadovo asmeninės nuomonės ir emocijos. Ir todėl yra tada tam žmogui viešajam sektoriui yra pagrindinis tikslas bet kokią kainą išlikti. Ir tas išlikimas vis dėlto yra orientuotas daugiau, kaip pasakyti, įsiteikimą savo viršininkui, o ne taip, kad jisai galėtų pagelbėti tam konkrečiam žmogui, kuriam jisai turi teiktą paslaugą. Jolanta, tu čia pas povodas, klausydamas man šiek tiek užkliuvo, irgi mūsų visuomenė atsiras. Ar galima, pavyzdžiui, tas švietimo kultūrą aplamai laikyti paslaugą, jeigu čia mūsų aplamai tautos išlikimo kažkokie dalykai? Tada būtent paprasti dalykai jau pas paslaugų siekimo. Taigi čia atsimenė, kas yra ta tauta mūsų, kas yra valstybė. Čia mes tą rinkos ekonomiką, liberalizmą įvedam, tai ten aplamai ten, man atrodo, tas liberalizmo dar šalia to, ką visi čia išvardino, tai yra didžiausia, kad žmonių galvose vertybės yra sumaišomas, kai jūs aplamai nesitėlėjo, kur kas gerai, kas blogai čia. Aš atsakysiu grinai tą klausimą ir turiu nuomonę jau labiau, kad aš esu tos sektoriaus atstovas, bet aš noriu sureaguoti į profesorius pasakytas mintis, kas yra ko gero svarbiausia. Tai iš tikrųjų, kuo aš džiaugiuosi, tai aš džiaugiuosi tą šiek tiek besikeičiančią retoriką viešojo erdvėje, būtent su naujų prezidentų į gerovės valstybę. Tai jau pradėjom diskutuoti apie tai, kad didesnė gerovės dalis turi tekti didesnį dalį visuomenės. Jau tai yra gerai. Dabar, jeigu kalbėt apie tą prastą valstybės įnižą, prastą viešojo sektoriaus įnižą ir su to susijusias problemas, ir visos tos reformos, kurios yra nukreiptos į institucijų mažinimą, į darbo užmokesčio, reiškia fondo mažinimą, darbuotojų skaičiaus mažinimą, reiškia nuėjimas nuo to, kam ta valstybė yra, tai yra žmogaus teisių, kaip įvardinta, laisvių užtikrinimo, ten interesams garantuoti per valstybės institucijas. Tai aš noriu pasakyti, kad aš ilgai tyrinėjau privatizavimo, liberalizavimo ir nacionalizavimo fenomenus. Ir ką galiu drąsiai pasakyti, kad yra mada. Ir tai nuteikia gerai, ta prasme, kad tame procese turi dalyvauti daugiau visuomenės narių ir politikų dalyvavimas čia turi didelį įtaką. Aš noriu paimti konkrečius pavyzdžius Norvegiją. Ne? Paimam Norvegiją ir kaip sakau, kaip politikai ir kaip visuomenė gali tą imidžą visuomenės neprasinti, bet atstovas yra realios ekonomikos, geležinkeliai. Tai Norvegijoje yra visa eilė valstybinių įmonių, kurios puikiai funkcionuoja, valstybė ten turi kontrolinį akcijų paketą. Kaip tuos procesus... Statoilas taip pat. Taip, jie puikiai ateina ir aiškiai kūrėsi rytų Europoje ir kitose šalyse. Ir nematom mes tokių problemų. Dabar kaip į tą procesą įsitraukia žmonės? Aš matau pilietinės visuomenės profsąjungų, didelė galimybė įtaka į kairės pusės ideologijos stiprinimą, kas irgi galėtų padaryti tam tikrus pokyčius. Nu, dabar imkim tą pačią čios Norvegijos pavyzdį. Reiškia, ten nėra minimalaus darbo užmokesčio visose šakose, reiškia, nustatyto. Tačiau profsąjungų įtaka yra sritis, kuriuose jis tai yra. Ir tai yra laivų statykla, kiek atsimu žemės ūkis, dar kažkokios tai kelios sritis. Ir profsąjungiečiai yra įsiderėję netgi tokį dalyką, kad nedarbo metu, tai yra švenčių dienomis, jie gauna darbo užmokestį. Nu, čia kaip paradoksas. Ir tai yra viskas normalu.
Tiesiog tokia yra įtaka. Tai vienu žodžiu, ir žmonės, ir politikai, ta prasme, jie turi didžiulį įtaką įmidžiui formuoti. Pirmiausia, aišku, kai mes šnekame apie darbo užmokestį. Tai gerai tas vidutinis, o jeigu savivaldybė gauna 632 eurus ant popieriaus, tai koks to yra to valstybės tarnautojo, dirbančio savivaldybėje imidžas, koks jo svoris. Vat kalbant apie švietimą, ten mokslo sritį, iš kurios aš esu, viskas svarbu, bet aš pati puikiai žinau tą statistiką, kad ūktelio vidutiniškai darbo užmokestis mokytojams buvo labai geri ketinimai, bet pagal sugalvota sistema tokia, kad ta uždarbi dabar gauna, turi, gali tą, nu, tą galimybę pasinaudoti tik trečdalis mokytojų. Tai vienu žodžiu, tos reformos yra fragmentuotos, jos nu, neturi kažkokio tai tokio netgi ideologinių užtaisų ir tas va, pirmiausia valstybės, kaip funkcijų, teikėjos, o žmonėms, kurie yra paslaugų gavėjai, tai prašom užtikrinkit tas paslaugas kokybiškai, o ne bandyti visą viešą sektorių pastatyti ant efektyvumo bėgių ir skaičiuoti pelną pajamas išlaidas. Tai tada nu, dingsta prasmė. Visai kas kita yra UAB, AB, bet tokių viešojo paslaugų organizacijų ir subjektų yra labai mažai. Reiškia, vis yra reportuojama apie tai, kad uždaromos, reorganizuojamos, likviduojamos ir panašiai. Tai manau, kad čia nėra tas kelias, kur reikėtų eiti. Ačiū. Gerbiamas Tomai, bet pats čia jau Jolanta kažkaip tai kalbėjo tą temą, bet norėtųsi Pavlas čia žmogui ten bedirbantį. Bet vat, jūsų srityje ypač, po to vat, čia vienu metu tos dvi organizacijos tai miškų urėdijų reformai, specialistų nelieka. Ir jų vietas ateina žmonės, kurie nieko bendro su tuo neturi, bet, nes pas jūsų vat, sistemoj, nes aš pažiūrėjau iš buvusių 43 urėdijų, neliko nei vieno vadovo, arba jie yra, sakykime, laikinai priimti, kelinti metai stovi ten, atėjo ten, sakykime, vadovauti generalinių urėdijų, nu toks, aš nežinau, visus žičių specialistus iš Klaipėdos naftos, kaip pulkovnikas po kurio laiko išėjo, kur nieko bendro neturėjo, geležinkelio, vėl ateina žmogus, kuris nieko bendro neturėjo per to, kad universalus vadybininkas, bet iš karto atsieina jo draugų būrys, va ten, kurie nieko tokiose techninėse šakose mes kalbam čia ir apie depą, ir apie remontus, kada jūs susitiko, man užteko paskaityti, kad laimėjo viešųjų pirkimų departamento vadovo postą ir intervą žmogaus, Eglė Šimė ten, kuri pasako, aš nieko neturiu bendrus su geležinkeliais ir aš nieko neturiu bendrus viešais pirkimais, bet aš čia dirbsiu. Vat kuo visa šitas padirsta, tada čia iš jūsų kažkas pas mus valstybėje negerai, bet va pačio matymai, kada va turės pareigas specifinės, va tu žema žmonės nieko bendro neturėtis. Tai čia man atrodo, čia jūsų tragedija Lietuvos savydėme. Na, žiūrint iš geležinkelių pusės, tai čia yra privalumas. Dabar visą laiką konkursą, nu jeigu jis tau galima pavadinti, tai konkursų laimi tas žmogus, kuris nieko bendro neturi ir neturėjo su geležinkeliais. Tai, nu, nesugadintas geležinkelis. Nesugadintas sistemos, reiškia, švarus, gražus vadybininkas su gražiu gyvenimo aprašymu, visa kita, paprastai ten dirbęs kokioj nors audito kompanijoje, pavyzdžiui, Sanjang ar dar kokioj. Ir jis iš karto turi privalumą prieš tą žmogų, kuris baigė geležinkelių mokslus, kuris atidirbo eilę metų toje sistemoje ir puikiai žino, kaip viskas veikia ir kaip viskas suvaldyti. Tai nu, niekas nesiginčia, aišku, gali būti Lietuvos geležinkelių vadovas vadybininkas, jo pavaduotojai gali būti vadybininkai, departamento ten direktorius gali būti vadybininkas, bet už jų nugaros turi stovės specialistai, kurie visą tą situaciją suvaldytų ir pasakytų, nu, tai yra blogai, tai grėsia, sakykim, saugumui ir visa kita. O dabar gaunasi taip, kad tie žmonės, jeigu jie yra dar kokie išlikę, tai jie dažnai nu, yra ignoruojami ir tiesiog, nu, pučia senos gvardijos atstovas, jeigu jis dar aišku neatleistas, tu senos gvardijos atstovas ir čia, nu, tiesiog mes dabar čia viską vadybiškai padarysim. Tai, nu, kokia mes tada turim situaciją. Vėlgi,
pasipylė eilės įvairių geležinkeliuose incidentų, traukiniai nuvažiuoja nuo bėgių, išsipila kuras, keleiviniai traukiniai patys pradeda judėti ir nuvažiuoja per pusę Kauno, nu ačiū Dievui, ten keleivių nebuvo. Klaipėdoje vėl traukiniai laksto milžiniškais greičiais, kur vykdomi krovos barai išvarto vagonus, išdaužo kranus ir visa kita. Gerai, kad nebuvo kažkokių pavojingų krovinių ir taip toliau. Tai visa tai veda į tai, kad nu, visgi per tos reformas, per tą žmonių tokį masišką staigų keitimą rezultatą gavom tokį, kokį gavom, kad visgi nėra to, kas pasakytų, kad taip daryti tikrai negalima ir kad yra sistema, kuri funkcionuoja visą kitą, ir jos yra reikalavimai gana griežti ir visą kitą, ir mes jų privalom laikytis. Dabar vėlgi mes turim tokią instituciją, Lietuvos transporto saugos administracija, kuri iš principo turėtų prižiūrėti Lietuvos geležinkelius, dabar jinai apjungta, neprižiūri visą transportą. Ir šiek, kad viskas vyktų saugiai, taip kaip numatyta reikalavimuose, taisyklėse, įstatymuose ir taip toliau. Ką jį daro? Na, jį dirba iš vien su tais pačiais Lietuvos geležinkeliais. Ir vat visi įvykiai, vat ką aš čia šneku, jūs spaudoje niekur nerasit. Jeigu kažkoks vienas kitas įvykis išlenda, kas nors ten kam nors papasakoja, nu, tai viešųjų ryšių specialistai iškart pasako, čia nieko rimto, čia eilinis įvykis. Tai vat klausimas, kas turi įvykti visgi, kad tas įvykis jau pasirodytų rimtas ir kas susirūpintų, kad tų specialistų, tų žmonių, kurie užtikrintų saugą, jų reikia ir jų negalima taip paprastai paimti ir išmes. Tai, gerbiamas Tomai, čia reikėtų dar paminėti, kadangi turėjau dalyvavimą, kaip ir pats būtent BNS spaudos konferencijoje, kurie rengė Valdas Sutkus. Ten yra buvo įpamrinta apie šitą inspekciją dar įdomiau, kad suekonomino tai, kad tuo inspekcijoje dirba žmonės, jeigu ten kažkas tai, kurie dabar atsako ne tik, kad sakykime, už geležinkelius, jis atsako už laivus, už kelius, už lėktuvus. Aš nežinau, tokio specialisto, buvo atskiros žinybos, tai va taip jau visus į vienas ir kažkokį universalą. Nu, Supermeno universalus kareiai. Kas tai yra? Ir svarbiausia, kad viskas konfidencialiai, bet va su ekonomita, mes jau dabar tik viena inspekcija ten yra, jinai dar nežino, kam pavaldi, konfidencialiai jokia informacija neišeina. Tarp kitko, to viso ekonominimo skaičių niekas ir nepateikė. Buvo garsus ten su to, visim ten 100 000 eurų, dar kažkiek tai, bet rezultatas Vargu, iš vis yra pasiektas, kad kažkas atrodo. Na, ir baigiant šitą, kadangi ir Povilui norėčiau tokį kaip apibendrinantį mūsų pokalbį duoti, kiek mes čia laiko turim, tai tiesiog pateko lankytis Marcinkonių geležinkelio stotyje. Ten yra pas pažįstamas, sako, viskas jau mane po 3 mėnesių bedarbis atleidžiau. Žinai, atleido visus tuos, kurie dirbo 15-20 metų. Ačiū Dievui, vat maniškis ten, čia moteris, kur pasakojo, dirba tik 5 metus, tai va šitų nekliūdė. Bet va tuos senesnius, tai išlavė visus. Kad čia dar per fenomenas, visus specialistus atleidė, tas iš viso net tos ir tie specialistas paliekami. Kas čia tokias atrankas, kas daro, kas ten vyksta. Man toks įspūdis Povilui, kad čia parodė, kokie mes visi kvailiai nesudarom ir atiduodam, gal jie vokiečiai ten lekam, nežinau, savo tos geležinkelius. Nes mes patį savo galvą ryškiai parodė, demonstruojame pasaulyje, kad nemokam tai nieko. Nu, yra du variantai. Arba esam idiotai, arba mus valdo kažkas tai, kad sąmoninkai, kad sutrukdyti visas infrastruktūras. Geležinkelius taip pat. Mes žlugdom ir sveikatos apsaugą, mes žlugdom regionus. Ir vadovaujamės mano jau minėta liberalia ideologija. Pigiau. Užduodu klausimą. Reiškia, vat tie, kur reformatoriai didėjai, arba, pavyzdžiui, mūsų milijonieriai, jie perka pigiausius batus. Ne. Ekonomikoje egzistuoja keli. Tiksliau, du principai. Čia pasakysiu vieną anglų patarlę, aš neturiu tiek pinigų, kad pirkčiau blogą daiktą. Jo, bet milijardieriai turi. Jie tikrai neperka pigiausių batų. Reiškia, būna taip, kad tu iš tikrųjų esi priverstas labai labai taupyti. Karas, badas, maras ir taip toliau. Bet jeigu šalis yra normalioj situacijoje, tai ji nesivadovauja vien principu kuo pigiau. Kuo pigesnis aukštasis mokslas, kuo pigesnis geležinkelis,
Kuo pigesnės mokyklos, kuo pigesnė provincija. Žiūrėkit, ką mes padarėme. Mesgi atleidžia geležinkeliečius Lietuvos mastu. Mes depopuliacijos problemas aiškinam. Bet va šitoj schemoj liberalioj, šitas, nes nėra vaizdė šito, kad žmonės netenka darbo, jie važiuoja arba į didmiesčius, arba į Airiją, arba į Angliją, arba į Norvegiją. Ir mes nematom makroekonominių pasiekmių. Mes esam mikro gudročiai, pigiai labai. Pas musgi provincija labai pigi, geležinkeliai bus pigi. Bet kai pradės bėgiai, reiškia, jau neatlaikyti, tai tada mums reikės iš makro lygio, iš viešųjų finansų duoti pinigus tam, kad nebus kitos išeities. Pigu, pasidarys labai brangu. Tai ką, mes nesugebam šito matyti, arba imam aukštąjį mokslą. Ką mes nematėm, kad gimstamumas mažėja ir studentų skaičius mažėja? Kur mes investavom? Į pastatus. Dabar aukštosios mokyklos prisistatė pastatų, neminėsiu, reiškia, o kur studentai? O ką, negalima tų buvo pinigų normaliai paskirstyti, jeigu reikia prietaisam, įtaisam laboratorijam, viena. Antra, kad dėstytos išgyventų, nus kiek gali, reiškia, būti marinamas mokslininkas, pedagogas. Taip negali būti. Arba kas vyksta? Kad jeigu tu privačiam sektoriuje, tu, reiškia, uždirbi daug, bet jeigu tu esi koks mokslų daktaras, nu tai uždirbsi 600-700 eurų. Po maždaug 10 metų mokslo, čia minimum. Reiškia, žmogus mokosi 10 metų, kad gautų bent vidutinį darbo užmokestį. Nu dabar truputį pakeli. Tai palaukit. Mesgi prarandam visiškai, kaip čia, orientaciją. Picas keps genijai, o vidutinybės augint žmogų. Ir mūsų, reiškia, elitas nesupranta, kad jeigu tu gabiem žmonėm, o ir gabus žmogus nori valgyti, jam vaikus reikia priimti ir taip toliau. Jeigu mes nesudarom sąlygų gabiem žmonėm eiti į aukštąjį mokslą, siekti mokslo aukštumų ir taip toliau, tai mes prisidedam prie degradavimo. Pastatus statom, paskui privatizuosim, tai pigiai. Nes nėra studentų. Žiūrėkit, reiškia aukštąjį mokslą. Kiekvienas universitetas žiūri savo interesų. Kaip išgyventi? O kur valstybinis požiūris? Kur makro požiūris? Studentų skaičius mažėja, reiškia, turi būti strategija kokia nors. Ir protingas išteklių paskirstimas. Nebūtinai pastatam, arba mažai pastatam, daugiau įrengimo ir daug skatinimo, kad žmonės jauni eitų į mokslus, nes, pavyzdžiui, mano fakultete, ekonomikos fakultete, bankai visus nukonkuruoja ir dėstytojais lieka, nu, atleiskit, ne patys ryškiausi žmonės. Kas dar liko iš senesnių laikų, bet jau jie irgi, kadangi amžiui, tai jis irgi stengiamas atsikratyti. Ar tai yra valstybės stiprinimo strategija? Ar tai yra kova už viešą interesą ar bendrą gėrį? Ne. Ir mes, reiškia, kaip Titanikas, su muzika, judam, žinoma, kryptimi. Arba tai yra idiotizmas graikiška prasme, kai mes nesuprantam bendrų reikalų. Idiotas nebūtinai medisiškai nesveikas. Tai yra žmogus, kuris nesupranta bendrojo gėrio. Viešųjų interesų. Arba kažkas tai, reiškia, vykdo planą, kaip šitą valstybę nustekenti. Ir mes neturim jėgų tam pasipriešinti. Supratau, kadangi tikrai laiko dar šiek tiek biškį netai pasižiūrėjau, turim apie kelias minutės, jeigu kažkas liko neišsakyti. Man atrodo, ta situacija iš tikrųjų galima pakeisti kardinaliai, jeigu keisime principinį požiūrį į problemą.
Nes dabar kol kas yra akcentuojama, kad žmogus yra institucijai, o ne atvirkščiai, kad institucija yra žmogui. Dabar kol kas yra akcentuojama, kad institucija yra ne, dirbantieji yra ne žmonės, o pareigybės. Jeigu vis dėlto bus pradėta žiūrėti jos pirmoje eilėje kaip į žmonės, kaip į piliečius, kurie nusipelnė garbos atliekant savo pareigą, tai mes tada sukursime tikrai tą gerovės valstybę, kurioje viešame sektoriuje dirbs žmonės, jausdami savo orumą ir prasmingumą. Čia kaip sąžiūrį laikais minėjomis, ar žmonės antys dainavo apie gerovės valstybę. Ačiū, bet kokia atveju tikrai, sunku jiems nepritart, nes pavyzdžiui, ten, kur mes išpiešime tie pinigus, kažkada nekreipdami dėmesį, tai kiek aš matau, va, turėjom nesenį pokalbį apie tą masinį sportą, pažiūrėk, kiek tai atrakrantuotų, tuščių kaimų mokyklų su puikiais tokiais, nu, sportiniais aikštynais, ir kai kurių tarybiniai sakys. Tai žmonės nieko. Ir niekas nematė. Kaip sulaikyti žmonės? Nu, tai kaip, o ten centrai. Bet pigiau dabar. Kadangi nieko neliko, tai nereikia išlaikyti mokyklų, perčiaginių punktų, gaisininkų. Taip, bet visų metų, kaip senais laikais kažkada klasika sakė, yra žmogus, yra problemos, tai jeigu mes norime tas problemas panaikinti, iš tikrųjų reikia galų gale, tada valdžia turi greitinti emigraciją Lietuvos ir tada viskas išsprendžiama. Pakeiskyti. Ir tada bus totali optimizacija. Ir ekonomija. Gerai, tai labai dėkui, kad radot laiko šiandien. Bet apie Lietuvos valstybės. Lietuva apie Lietuvą. Kad radot laiko šiandien, dėkui už išsakytas mintis. Ir tikriausiai metu atspausdinsim šitą. Ačiū.